Labas, žinokit, mums jau rauna stogą, mes nesugalvojom, ką filmuoti. Tai pabandėm vėl nufilmuoti tokį skečą, trumpas istorijas, tokias pusiau vaidybinės, tikiuosi, jums patiks. Nes, nu, tikrai nebesugalvojom ir žinot ką, parašykit mums, kaip jums atrodo, ką galima būtų paprasto, lengvo ir greitai jums nufilmuoti, kad būtų įdomu pasižiūrėti. Ir būtinai, būtinai labai prašau, spauskit like. Spauskit subscribe, kada mes jau surinksim tos 40 tūkstančių, 400 žmonių teliko iki 40 tūkstančių. Jūs juk tai galit, spaudžiam ir žiūrim, ką mes jums nufilmavom. Ką, Rokai? Aš einu į mokyklą. Kur jis eina? Į mokyklą? Man pasigirdo, ar jis eina į mokyklą? Rokai? Rokai? Rokai! Mama, aš į mokyklą. Tu kur tu eini? Taigi karantinas, jokios mokyklos nėra. Ką? Aš net pamiršau nuo vakar planšetinio žaidimą. Žaidžiau žaidimą ir pamiršau, kad karantinas. Nu tu duodi. Ir kam aš čia viską keliausi, viską dariau? Visai pamiršai, taigi pamokas mes darom nuotoliniu būdu. Bravo. Nu tu duodi. Greitai ruoškis, nes greitai tau bus ta pamokos per kompą. Tu kainu. Jo, užkelite, tik valandą jau galima pamiegoti dar. Čia tik kelių valandų. Taip, pusryčiam, reikia. Uhum. Rokai, kelkis. Eisi dabar pamokas daryti nuotoliniu būdu į mokyklą. Kelkis, kelkis. Užteks čia pagulėjusiai. Kuo tu nenusirengiai? Miegaisiai su džinsais pietuku. Taip, ką aš čia Rokui pusryčiam padarysiu? Jaučiu kiaušinienę. Rokai, tau jau pamokos prasideda nuotoliniu būdu.
Davai, jung lauką, naina, matematika prasideda. Davai, Skype'as, toj mokytojas skambins visiems. Sėskis. Sėskis, pasiimk planšetinį, pasiruošiai matematikai. Taip. Tai davai, dėk. Gerai, jung Skype'ą. Okei, okay. Nu ir pradėk, pradėsi mokintis. Gerai, susitvarkysi pats? Savarankiškai. Nu gerai, aš einu kiaušinius gamin. Gerai, gerai, mamai. Labas, Rokai. Pradedam šiandien matematikos pamoką. Tu pasiruošęs? Gerai. Atsiversk knygą. 15 puslapį. Ir vaikai, pradedam visi dirbti. Pasimkite tušinukus. Pasimkite parkerius. Gerai, turit visus parkerius. Tvarkingai. Ir taip, pradedam skaičiuoti. Kas ten su Roku darosi? Pakel galvą, pradedam skaičiuoti. Taip, 3 plus 7 minus 1. Rašom. Rokai. Rokai. Rokai, kelkis. Rokai. Rokai, tu kur? Rokai, kelkis. Rokai, tu ką, užmigai? Rokai. Tuoj paskambinsiu jo mamai. Kas jis skambina? Mokytoju? Alo? Roko mama? Alo? Roko mama? Taip, čia mokytoja Roko. Taip, mokytoja, laba diena. Taip, taip, Rokas mokykloje, jisai mokinasi. Rokas užmygo. Taip, taip, nu tu... Rokas užmygo per matematiką. Ką sakot? Jūs įsivaizduojate. Ką? Taip, taip, Rokas pamokoje. Jisai miega. Ką sakot? Kaip tai miega? Miega. Kaip tai užmygo? Per matematiką? Rokas užmygo per matematiką? Eikite pažadinti. Tik jisai... Mums reikia pamoką tęsti. Pažadinkit Roką. Per kokią matematiką jis taigi nuotoliniu būdu mokinasi? Ar girdit, mama? Einu pažiūrėti. Gerai, laukiu. Rokai, kelkis. Rokai, Rokai, kelkis. Kaip čia taip dabar? Rokai, Rokai. Rokai. O, mama tie, pagaliau pažadins. Rokai, tu ką? Miegi per pamoką? Jo, darau, mamą pamokas, darau. Nu, tu duodi. Kelkis, daryk matematiką. O tai man mokytojas skambino. Nežinau, ką daryčiau, jei ne tėvai. Tėvai, jūs esate tam, kad žadinti vaikus per pamokas. Ir žiūrėti, kad jie būtų visada pasiruošę.